žinai, ką dar tau pasakysiu? Kad aš žiūrėjau su tam interviu to piloto ir tu žinai, ką sakei? Ne. Sako, kas tu būtum, jeigu nebūtum lenktynininkas. Tai žinai, ką sakei? Ne. Mechanikas. Gerai, čia Stasys dar kartą, čia Aras. Na gerai, šiandien važiuojam į Kauną, nes žiūrėsim du evoliušinus. Devinta ir dešimta evoliušinus, sukurtus dviem skirtingom klasėm. N4 ir L8. Arba Large 2 ir Large 3. Giedrinokų ir Panevežių, maškų, maškaškų. Yeah. Važiuojam pas Giedrinokų. Susitinkam pas Giedrinokų, pažiūrėsim, kaip atrodo situacija. Iš karto užduoti, tai aš nepasiruošęs. Aš žinau, esi tikras panevežėtis. Grina veislė? Jo, bet nemoku kalbėti panevežėtiškai. Dabar aš nuo to norėjau pradėti, pasitikrinsim, gerai? Na. Gali man, nu, panevežėtiškai pasakyti. Aš nežinau, kad panevežėtiškai, kad normaliai šnekas. Nu, tai gerai, išsiaiškinsim. Žiūrėk, kaip sakytum, panevežį, variklis skleidžia blogus garsus? Variklis. Galiu pasakyti, kaip turi skambėti. Matorska lent pradėjo. Kur dėtum kokį kirtį žodį jie matai? Kurioje vietoje ir koks kirtis? Matai. Gali papasakot, ką reiškia mygtukai kurie? Įsivaizduoja ar ne? Jo, kadangi ne mama, aš va šitie žinau, kur du. Nu gerai, pradedam. Čia yra stabdžio reguliatoras, jeigu kas žino, kad reikia stabdžius pasireguliuoti, tai kiek stabdžiai galą gauna stabdžių skysčius lygia ir kad galas daugiau stabdo mažiau, čia pagal vairuotą kiekvienas individualiai pasirenka. Čia yra ACD, tai yra centras, blokiruotis, tarp ašinio diferencialo, tai stovi kompiuteris ir kompiuterį paspaudus nustatai programą. Tai yra 5 programas, kur labiau užrakina ir arba labai atpalaiduoja. Tai čia centra? Centra, jo. O vairuotis. Centras tai reiškia? Tai transferis arba kitaip reduktorius, centrinis. Kuris duoda daugiau ko, jėgos? Jisai, sakykime, tarp pašių įmant surakintas labiau ar mažiau, ar abi ašis labiau įverštos, sakykime, varo, ar kaip, ar būna, kai atpalaiduotas daugiau į vieną ašį, kad duoda. Įmant taip, paprasčiau sakant, kai būna labai greitai, atpalaiduotas būna, jeigu greitas greičio ruožas, jeigu būna kažkas šlapės, slidu, molis, ar sniegas, tada reikia daugiau įveršti, kad daugiau blokiruoti įveršta būtų, kad ratai labiau sukabintų. Ok. Ir važiuoti automobilis greičiau iš lėto posūkio. Nu, kaip tu gražiai kalbėsi. Nu. Nu, eik toliau. Toliau, taip, toliau. ALS. ALS, tai čia yra antilagas. Antilagas, kas tai yra? Tai yra, kaip sako, važiuoja turbininis automobilis, sako, ir lagas man įkritau į lagą, ne, ir netraukia automobilis, kad pasiekia tam tikras sūkis ir taip toliau. Turbos slėgis. Jo. Tai, kad nebūtų to lago, yra knopkė tokia antilagas. Ką jį daro? Yra ten paduodama šiek tiek kūro, praverta šiek tiek sklendė, kad pastovi turbina suktusi. Ir kaip tik tai vairuotas baigia stabdyti ir vėl pradeda gazuoti, turbina užsisukus būna ir automobilis iškart šoka į priekį. Tai nebūna to vadinamo lago. O kokį garsą daro? Kaip sakėt? Kokį garsą daro? Jo, tai ir yra dvi programos netgi, viena yra mažesnis, kita, nu, antilagas, kita stipresnė, sakykime, daugiau atidaryta. Ir dėl to, vat, kai būna automobilis šauda, ne, tai kai atleidi gazą, tas, vat, į turbiną tas purškiamas kūras, jisai nesudegęs,
papuola duslintuvą ir tas duslintuvas važiuojant girdė, kai šaudo, tai žinok, kai šaudo, tai vairuotas atleidęs gazą, vadinas bijo, žinai, kuo mažiau šaudo, to geriau. Čia tėvų, kuris revoliušinė. Jo, turbininiai automobiliai, ne tik revoliušinė, dabar ir R2 yra. Va. Yra automobiliai, tai čia daugiau yra valdymo skideliai, čia jis daugiau kaip informacinis ir pereiti iš lango į langą, tiek, kad dabar negalime jo jungti, kadangi automobilis remonto stadijoje, tai negalime su čia signalas ir tarp porą. Gerai, dar yra iš daiktų valdymo kas nors viduje? Valdymo, tai vairas. Vairas valdymas, jo rankinis ir jisai netaip čia kaip visi deda ten drifteryje dar kažkas, kad vienas cilindriukas, du šlangutės, čia yra 4 kanalai, kiekvieną ratą, kad... Ką reiškia? Kad matai, ateina du šlangutės ir išeina du šlangutės, atskirai būdų ratus, ne taip, kad viena šlangutė ir ten per trišakį kiekvieną tai. Ratą, jo, daug efektingesnis, plus yra ta CD programa, patraukus rankinius įdegus lemputį, atjungia centrinį diferencialą, kad galėtum užkirsti galinius ratus ir galėtum pasukti staigų posūkį. Tai su šituo jau blokuos visada? Jo, jisai tikrai efektingai veikia ir nereikia minti jau sankabos, kadangi čia viskas yra programiškai sureguliuota. Ką reiškia N grupės kėbulas? N grupė, tai N grupė, sakykime, jinai ypatinga to, kad yra standartinis automobilis, realiai standartinio automobilio, su tam tikrom modifikacijom padarytas, pritaikytas, sakykime, sportui, šiuo metu raliui automobilis, tai yra standartiniai sparnai, standartinis spoileris, standartinis bamperis, standartiniai žibintai, su tam tikrom modifikacijom kaip apsaugos ar purvasaugiai, kad saugo nuo dėlimo, bet šiai grupiai iš tikrųjų negalima naudoti kažkokių tai ten fenderių ar neoriginalių detalių. Yra speciali knyga N grupės ir pagal tą grupės knygą turi viskas atitikti. Tai ta knyga, kur tu vartai? Jo, kur varčiau. Ir vat, gamindami automobilį, sakykime, mechanikai ar technikai, kaip juos pavadinsit, jie turi laikytis griežtai tos knygos ir negali nukrypti ir jos, nes per varžybas, jeigu būna kažkoks apeliacinis skundas ar kažkas tokio, turi duoti teisėjams knygą, jie pagal tą knygą tikrina tą automobilį, ten stabdžių diametrus žiūri, amortizatorių eigą žiūri, ten yra viskas užhomologuota ir turi būti taip ir ne kitaip. Ir atsiprašau, kolegos, dėbę turiu jūs pertraukti, norėčiau papasakyti, kas yra homologacija. Tai produkto arba detalės saugumo įrangos arba automobilio modelio sertifikavimas išduodamas tarptautinės automobilių federacijos arba Federation Internationale delle Automobile arba trumpiau tariant FIA. Užtikrinant ir indikuojant, kad produktas ar automobilis atitinka saugumo reikalavimus, techninius reikalavimus ir reguliatorinius reikalavimus yra tinkamas naudoti automotosporte. Homologacijai duodamas tam tikras galiojimo laikas, lygiai taip pat kaip ir pieno ir grietiniai, iki kurios saugumo priemonės gali būti naudojamos visuose čempionatuose, o automobiliai gali dalyvauti pasaulinio lygio varžybose. Ar Aristasi, grįžtame pas jūs. Ir bet ko negali automobilį modifikuoti. Ten, sakėjim, yra pagrindiniai dalykai, kas skiriasi šitas automobilis nuo standartinio, neskaitant saugumo įrangos, tai gali naudoti sportinius stabdžius. Tai čia yra sportiniai stabdžiai? Jo, čia yra sportiniai Brembo stabdžiai, yra homologuoti ir gali naudoti tik tokios ir ne jokios. O homologuoti čia kaip pienas arba galiuoti? Jo. Čia būtent tas, kur verda tą pieną, būtent iš to turi pirkti. Jeigu pirmėdžiai verda, tada vienu žodžiu iš panėdžio pieną turi naudoti. Tai čia jokas jokais, bet iš tikrųjų tai yra užhomologuoti arba tik standartiniai stabdžiai, arba tik šitie Brembo stabdžiai, taip pat ir amortizatoriai. Aišku, galima naudoti amortizatorius kelių gamintojų. Šiuo metu čia yra sudėti Oglins gamintojų, bet galima ir kitų gamintojų, bet tai negali skirtis eiga,
Ar galėsiu Samsono amortikais važiuoti? Gali važiuoti. Jis, kaip sakau, nu, turi būti atitikti reglamentą, pagal taisyklės ir panašiai. Kas čia dar pakeista, vat, stabdžių šlangutės sudėtis, kad nesandartinės būtų. Apsaugos, jeigu matote, vat, bako apsauga uždėta aliuminė, kad neprakirstų bako. Ir yra pakeistas duslintuvas, įdėtas tam tikro diametro, didesnį negalime naudoti, su katalizatoriumi gale, kuris yra pakankamai neapygas. Ir turi būtinai būtinį, jeigu čia buvo tokiu atveju, kai katalizatorius atrodo, kad yra, bet viduje būdavo išėmiami jo elementai, kad geriau eitų dujas iš jo, tai... Tie sportininkai būdavo diskvalifikuojami iš varžybų. Dar vienas klausimas, iš pakabos šakės, traukės, šarnyrai. Tik tai originalios ir jokių kitokių negalima. O kaip jūs laikai, kai atvažiuoju į servisą, ar man sugėta šarnyras, ar lankstas? Sugirdės, kad sako lankstas? Ne, nesu niekad girdėjusi. Sakau, kažkas yra tam ratai dažniausiai. Nesigilinu ir būna keičiamas ne vienas mazgas, bet visi mazgai. Tik paskui aiškinamasi, kuris sulinko, kad išvengti problemų toliau važiuojant. Nu, tai, gerai. Tai katalizas yra tikrinamas? Jo, jeigu ne visą laiką, bet jeigu... Jeigu patikrins? Po finišo, jeigu tu laimėjai, dažniausiai tave tikrina ir gali patikrinti katalizatorių, ar jisai yra viduje. Ten yra netgi specialus kamštis pasižiūrėti. Mhm. Foto. No. Hi. Okay. Standartinio automobilio, o greičių dėžė? Greičių dėžė galima keisti, greičių dėžę, bet yra tam tikri perdavimai, nuo kurių negalima nukrypti ir negalima ten ilgesnių bėgių ar trumpesnių naudoti, yra tik tokie ir ne kitokie. Ir greičių dėžė gali būti tik tais vadinama dog box, kumštelinė, bet negalima naudoti sekvencinės greičių dėžės. Ir kaip minėjau apie perdavimus ir kad tie atitiktų reikalavimus. O kaip dar vadina kumštelinę dėžę, žinai? Dogbox, ar kaip dar panežėtiškai kaip vadina? Nežinau. Kulačko. Ai, kulačko, tai čia ne panežėtiškai, normaliai čia. Čia gal norus laiko labiau. Jo, iš gamyklos kaip išleido, užhomologavo. Yra speciali knyga homologacijos, kaip minėjau. Ir jis turi viskas būti identiškai kaip toj knygoje. Ir tu negali dėti naudoti kažkokių kitokių daiktų, kurie nėra aprašyti. Arba kaip standartas, arba jeigu yra aprašytas, gali naudoti. Tokia. Tai yra nurodyti švaistikliai, ne? Kas jeigu įmant dėl švaistiklių, EVO 9 švaistikliai eina N grupiai standartiniai. EVO 10 iš pradžių buvo irgi su standartiniais švaistikliais, bet atsitiko toks dalykas, kad jie nelaikė. Ir pradėjo, buvo pirmas EVO 10, gal strokšas važiavo vintą dalį. Ir jam užkalė variklis. Pirmuose varžybose ir būtent išlindo švaistiklis. Nors jis tada pasakė, kad man gedo greičių dėžė ir Martinas Samsonas buvo labai piktas tada. Nu, tai tada užgamalgavo švaistiklis ir leido keisti šitam varikliui švaistiklis. Čia yra aprašytos blokiruotės ir ką galima kėbulę lengvinti, kokias skardas galima nupjaustyti. Bet tai nėra blogai, žiūrėk, gerai, pavyzdžiui, tu tokią mašiną pasiėmėjai, gavai tą knygutę ir darai viską pagal. Jo, tai bet koks, privalai. Va, Stasiukas nemoka, bet pasiėmė knygą, pažiūrėjo ir pasigamino. Jau machaniuoras. Jo, nu tai čia, žinai, pirmos mašinas niekad geros nepagamins, kaip ir pirmo namo nepasistatysi, ne, tai... Va, žinai, čia jūs namus gal ir galim savo leisti. Nu, jeigu aš, tai... Trečią namą jau... Ketvirtam aukštė gyvenu. Narvelė. Stabdžiai, bėlai, apsaugos, netgi ant stogo šitas paėmės, man matai, kur yra čianai, pažiūrėkant automobilį. Jis turi būti būtent toks ir ne joks, ne kitoks. Ir kad atitiktų homologaciją. Visi tie dalykai yra blokiruotės, kurias gali naudoti, žinai, ir... O tai gerai. Tik tai homologuotas. Pasakai, o koks yra pliusas, kodėl N grupė, o ne ta
Kodėl large 2, kas yra N grupė, o ne large 3? Yra daugiau pliusų. Pliusų yra tame, kad čia yra homologuotas automobilis ir tu gali dalyvauti pasaulyje, sakykime, Europos čempionatė. Ne? Yra klasė, kuri gali važiuoti, jisai atitinka Europos čempionato reikalavimus ir gali ten važiuoti. Tai, sakykime, su šito automobiliu gali važiuoti tarptautinėse lenktynėse jo. Ir be to, kiekvienai šalyje šitą klasę bus vienodą, nes yra ta knyga, pagal kurią nu, bet kokią šalį nuvažiavus, tu visą laiką turėsi tą klasę, kurį gali dalyvauti. Nes, sakykime, ta L klasė arba Open vadinama, tai kiekviena šalis turi šiekios tokios kitokios reikalavimus ir galbūt nuvažiavus vieną šalį ar kitą, galbūt nepraeisi tos technikinės, nes tu netitinki reikalavimą. Tai kažkokie yra pakeitimai, kurie galbūt pas mus galima, o pas lengvus drūsti. Jūs pavaukite? Yra. Čia technologijos yra visokios. Nu gerai, viskas, važiuojam. Ko skiriasi nuo standartinio? Praktiškai nedaug. Čia yra standartinis variklis, tik tais, kad pakeisti švaistiklį, bet dėl to, kad neprideda jie galingumo, o paprasčiausiai patvarumo, jo, kad automobilis laikytų, važiuotų, nes su standartiniais buvo problemų ir jie nelaikė. Tai vat daugiau pagrindinis čia skirtumas yra nuo Open automobilio, kad N4 klasės automobiliai turi restriktorių, kuris riboja oro padavimą į variklį. Kuris yra? Jis yra mažesnis, čia vat, yra turbina. Turbina dabar nesimato jo tikriausiai. Ai, pridengta. Ai, vat, jeigu čia ateitum iš tos pusės, vat, restriktorius yra šitas aliuminis flanšas. Jo, ir prieš kiekvienas varžybas teisėjai jį tikrina. Ir ten N grupė jis yra 33 mm skersmo, kaip sakyti, ne, patekimas. Tai dar ten turi išlaikyti tam tikrą ilgį, tai teisėjas laiką kiša tokį šabloną. Ir jeigu šablonas ten nelenda, vadinasi gerai, jeigu lenda, vadinasi per didelį skylę, arba tu keliamas į kitą klasę, arba šalinamas iš varžybų. O gali pasakyti, kad tipo nuo naudojimo tiesiog biškį prastrynė? Gali pasakyti, bet sakys, biškį dabar nevažiuok. Tai ir su 303 mm, ne? Jo. Čia apkabuom buvo 34, su 33 mm restriktorium. Ką tu gali išgauti? Tai iš galių. Galių tai kokie 330 arklių. Ir kokie 600 su trupučiu sukimo momentu. Jo, tai apie 45 arklių mažiau negu L. Negu L, jo, atrodo tokia viena nedidelė skilutė, bet jinai labai, labai daug reiškia šitam automobiliui. Skilutės. Ir galingumui. Tai vat, čia pats didžiausias, galbūt, sakyčiau, skirtumas yra tarp šitų automobilių. O daugiau jisai pakankamai yra aišku sunkus automobilis. Jo specialių lengvinimo ten elementų negalima dėti ar pakeisti. Turi viskas išlaikyti standartinės vietas ir detalės. Yra kai kur sustiprinami, kaip vat, kronšteinį galima naudoti, tam tikrus kronšteinus, kurie yra, sakym, šiek tiek stipresni, bet jie kaip ir greičių nepriduoda, o daugiau čia dėl patvarumo, ir kad laikytų ir taip. Tai čia jau gamintas? Jo, čia yra jau gamintas pagal homologacijos knygą. Gali bet kas gamint? Tipo, aš turiu metalo statinės. Dažniausiai tai būna Raliart ir turi naudoti Raliart gamintoje, bet buvo pas mus tokių kooperatyvų, kurie sugebėdavo padaryti kaip Raliartą. Pas mus Panevėžyje ar Kaune? Ne, pas mus Europoje, sakykime. Jo, tai va dar yra toks momentas, kaip išmesta stabdžių puslė, kai ten matysit, ir, nes sporte stabdžių puslė nenaudojama. Tai yra toks vat, aliuminis perėjimas, irgi jis yra užhomologuotas, įtrauktas į knygą, kad jį gali naudoti, būtent Raliarto. Ir dėl ko nenaudojame stabdžių puslė, nes yra sportinės kaladės, ir kad tu labiau ir geriau jaustum stabdymą, tu su koja stabdai,
O kaladės čiumpa, bet tu gali reguliuoti spaudimo jėgą, kiek tau reikia, tai ko nepadarysi su stipritu, nes tau iš karto blokos ratus. Tai yra labai patogu važiuojant ir ypač kas naudoja kairę koją. Nu, elektronika dar šiek tiek skiriasi nuo standarto, naudojami du sportiniai kompiuteriai, tai vienas valdyti variklį, o kitas, kaip prieš tai minėjau, diferencialus, tai valdo centrinį diferencialą, bet būtent yra tos penkios programos, kurias reikia pasirinkti, tai va, per kompiuterį tai viskas yra daroma. O vairuotoje valdyti? Koks kompiuteris? Tai vairuotoja valdo šturmanas visą laiką su sąsiniu, jeigu neklausa, iš karto deda į nosį ir viskas greitai suvaldoma. Šiam automobiliu dabar 100 greičių dėžė, fiksta revizija, patikrins, sankabą pakeisim. Pats pirmas turės šitą automobilį, tai buvo Roka, kur atsėjau šią mašiną. Tai iš gandų, kiek esu girdėjęs, tai perka naują automobilį ir jį darė, atsistojo kažkas tai 130 tūkstančių. Šitas automobilis, bet buvo sudėta viskas, kas geriausia, viskas, kas naujausia. O šiai dienai šitas automobilis kainuoja apie 50 tūkstančių kažkur. Tai plius minus nuo komplektacijos, nuo kilometrų nuvažiavimų, rebuildas padarytas, nepadarytas. Nu toks, tarkim, nuo KM5 iki PM5. Nu jo, nu aš žinau, kas ką yra iš visų nuliovas automobilis garaže stovė, dar 0 km, tai tikrai jis už PM5 neparduotų. Greičių dėžė, kaip veikia? H forma? Jo, kaip jungiasi paprastai kaip standartinio automobilio greičių dėžė, tik tiek, kad neturi sinchronizatorių, bet pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, tai... Gali jungti be sankabos? Gali, stovė... Iš vietos negali. Matau, Tai gerai, ralinė tai pati geriausia mašina, žinai. Tai norėjau pasakyti, kad su šito automobiliu aš nevažiuosiu, čia važiuoja mūsų komandos jo narys, Jonas Slotskus, jisai davė mums šiandien šiai laidai. Papasakyti, kuo skiriasi N grupės automobilis nuo kitų automobilių, nuo L grupės automobilio, kurio važiuoju aš ir Ramūnas Čepkauskas ir kiti. Tai, sakykime, abudu yra Mitsubishi, bet pagrindinis skirtumas yra, kad yra restriktoris, kuris čia yra mažesnis, šiek tiek turi mažiau galios. Šitas automobilis dar yra šiek tiek sunkesnis. Lyginant su L grupės automobiliais, bet labai didelių galbūt skirtumų nėra, bet greičio vis tiek jisai išvysto galbūt šiek tiek mažiau arba ilgiau bėgėjasi, tai sakykime šiek tiek yra lėtesnis automobilis, bet kaip yra ta patarlė, gerose rankose ir virvės stovėt. Patiko? Tai kažką.